O tai kur Akva? Vakargi susitarėm sutikti. Sorry, vakar visą naktį praleidau, žiūrėdama YouTube DIY tutorials. Oho, kokie. Nu, tik nepavydėk, kad galės ir jums kažką tokio padaryti. Talžūnai, koks tavo batų dydis? Aš net nenešioju batų. Dėl tokių prizų lengva pamesti galvą. Pirk pildyk planų komplektą ir kasdien laimėk neribotą bendravimą iki pat vasaros. Kas tris dienas išdalinsime po pildyk kuprinę, o kas savaitę po naujausią Samsung telefoną. Bet kur aš eisiu? Pildyk.